Remigijus Milašius vos prieš savaitę per LKL sezono uždarimo šventę įteikė Gedvydui Vainauskui ordiną už nuopelnus krepšiniui. Antradienį Lietuvos ryto klubo prezidentas pasitraukė iš pareigų, kurias eidamas 5 kartus atvedė komandą į LKL viršūnę, 2 kart į Europos taurės sostą. Ne kartą laimėta šalies taurė kiti titulai. Žmogus, kuris 20 metų atidavė krepšiniui Vilniuje, irgi reikia ačiū pasakyti, pasveikinti. Tikrai buvo gražių sezonų, buvo gražių pergalių. Rytas buvo ir čempionais, buvo daug kartų ir antroji vieta. Tikrai tam žmogui reikia nulenkti galvą, kad tas krepšinis, kada po statybos nieko nebuvo, tuščia erdvė, sukūrė, padarė 20 metų. Didžiausių klubo dalininku tapo Antanas Guoga, ne naujokas šalies krepšinyje, ėjęs federacijos viceprezidento ir Lietuvos rinktinės vadovo pareigas. Jisai kalba apie Vilniaus krepšinį, kad čia yra visų, jis tik tai atlieka tam tikras funkcijas, o kad nori, kad būtų miestiečių klubas. Tai yra šaunu, gerai žodžiai, gal tonas užduotas geras, kad jau čempionais po sezono nori būti, nu gražu. Tai yra, bus nauja intriga. Mes juos pasiilgome, turbūt visi pasiilgome, ne? Tai iš tikrųjų pasiilgome salėje žiūrovų. Tai jeigu nauja komanda atėjusi sugebės tą padaryti, tai nuo to mūsų lygai tik tai bus smagiau. Milašius antradienį vienbalsiai perrinktas dar 4 metų kadencijai ir žada naują kokybinį šuolį. Lyga žada dar didesnės investicijas rinkodaros srityje. Ta pati ragina daryti ir klubus. Bus daugiau ir kokybiškesnių televizijos transliacijų, laida. Be to, LKL turi ambicijų savo vardą išplukdyti į tarptautinius vandenis. Norim visą LKL viešinti Europoje. Norime Amerikoje, Lotynų Amerikoje, kad apie LKL visi žinotų. Mes tokią savo pasirašyti norim sutartį, su ko dar nežinome, kad galėtumėm galimybę pilnai šitą informuoti, kas mes tokie esame, ką mes čia darome ir kaip mes atrodom tą Lietuvą. Visi žinot, kad krepšinio šalis, tai mes norime apie save daugiau informuoti. Kaip jūs žinote, iš visų mes pagal reitingų šiemet pasaulyje 11, mūsų tikslas, pakilti dar aukščiau. Po mėnesio turėtų paaiškėti finansinių problemų turinčio Šiaulių klubo likimas, kurį spręs LKL valdyba. Milašius nemato galimybių lygai plėstis ir sako, kad finansinio potencialo išlaikyti klubą turi tik Marijampolė. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius.